Pamokos tema – Sigitas Geda – lyrika. Dažniausiai mes esame įpratę kalbėti apie rašytojus, poetus, kurie gyveno, dirbo, kūrė gana seniai. Turbūt mažai kas žino ir šiandien kuriančių žmonės. O iš rašytojo duonos vargiai ir pragyvensi. Dar neteko matyti Lietuvoje per naktį stovinčios eilės šalia knygyno tam, kad pirmas įsigytum lietuvių autoriaus kūrybos. Tačiau yra keletas poetų, kurie